Okay, we are live. So, good evening, anyone. Labas vakaras visiems, sveiki. Sveiki. Okay, so Julia, can you confirm you can see the chat, the live chat? No, not yet. Just a second. Tuoj patikrinsim, ar mes matome jūsų klausimus, pokalbį mūsų. Go on YouTube, Lithuanian channel. Ai, sekundę. Oh. Yes. Okay. So, good evening again. You have a chat, just a live chat, and you can put your questions right now in this chat, and we answer your questions. Sveiki visi, kas žiūri. Galite klausti klausimų, mūsų tema karma ir praeiti gyvenimai. Galite klausti klausimų komentaruose ir mes pasistengsim atsakyti. Tai labai kviečiam aktyviai bendrauti. Okay, so I present you Julia and Beata, but you know already Julia and Beata, of course. Sako, noriu pristatyti Juliją ir Beatą, bet jūs jau turbūt žinote Juliją ir Beatą, o aš savo ruožtu noriu pristatyti patį Kalodžero Grifasi. Mums didelė garbė ir džiaugsmas, kad jis šiandien su mumis. So I told that I want to introduce you as well. Okay, thank you very much. So please, you have to do questions about just one theme, and we have to stay into this theme. Ir klausimai šiandien bus apie vieną temą ir, reikėtų kaip ir tos temos ribose likti. So we tonight are going to talk about karma and past lives. Taigi šiandien kalbėsime apie karmą ir praeitus gyvenimus. No, excuse me. Karma is just a half of the thing the next week, because this week, sorry, is reincarnation and past lives. Reincarnation and past lives. Okay. Yes, Vis dėlto sorry. ne apie karmą šiandien, bet apie reinkarnaciją ir apie praeitus gyvenimus. Okay, so you are seeing just a live chat, just here in the YouTube channel. Please put your questions about reincarnation and past lives. Taigi, klausimai šiandien apie reinkarnaciją ir praeitus gyvenimus. And if you want, you can put in parentheses the name of the person you want to answer. For example, questions and Calo, or another questions and Beata, just into parentheses, or Julia. Ir taip pat galite, kai rašysite klausimą, parašyti, kas norite, kad atsakytų į tą klausimą, ar Kalo, tiesiog skliausteliuose, ar Kalo, ar Beata, ar aš Julija. But while we are waiting for the first questions, so if you are Julia or Beata, if you are just one question, just to do to me about past lives and reincarnation, I'm here to answer your questions to me. Taigi, Beata sako, kol mes laukiam klausimų iš žmonių, gal mes turim kokį klausimą apie karmą ir praeitus gyvenimus Kalodžero, kad jis galėtų dabar atsakyti mums. Tai galiu aš paklausti tai žmonių. Manęs dažnai žmonės klausia, kaip galima reinkarnacija, karma ir bumerangas suvienodyti. Ar tai yra panašu, ar skirtumas yra? Nežinau, kaip bumerangą išversti. Bumerangas irgi latain. So Beata is saying that people are often asking whether karma and reincarnation, and that effect, well, like karma, when you do something, you get something back. Is it the same? Atsakas, kad gauni atgal, ką darai. Karma, reincarnation, and that the thing that you are getting back, are these the same? Yes, but I was wrong just at the start of this live, because karma and another thing is for next week or next time. I don't know when.
but next time, next live, because we have just many things to talk, etc. And karma is in there. Sakau, kad apie karmą vis dėlto gal kitą kartą, tai dabar apie reinkarnaciją ir praeitus gyvenimus. O kitą kartą tai turiu omeny ar kitą savaitę, ar kažkada per kitą laivą mūsų. But everything about reincarnation, again, life on earth, and past lives, we are here for every questions today, just tonight. Okay, I see the first question. When was the first incarnated? Okay, but you can type in Lithuania, huh? Don't worry, the channel is for you, for Lithuanians, so write in Lithuania, don't worry. I have just a translator here. Kalas sako, nebūtina klausti angliškai, galima ir lietuviškai, aš tikrai išversiu viską. Tai klausimas, kaip suprantu, yra, kada buvo pati pirma reinkarnacija. So as I understand, the question is, when was the first incarnation? Yes? Okay, actually, we don't know about the first reincarnation. And the question is not so correct because time is different in this physical dimension than in other dimensions. Sako, kad vis dėlto neaišku, mes nežinome, kada buvo pirmoji inkarnacija, dėl to, kad laikas dimensijose skiriasi ir mūsų čia dimensijai laikas yra netoks kaip kitose. We know that in other dimension, not physical, but etherical, for example, time is flexible. We can go in the past, we do regressive hypnosis, we can go to the future, we can do progressive hypnosis, and we can move in this timeline as we want. Mes žinom, kad kitose dimensijose laikas, kaip ir kitaip egzistuoja, viskas ten vienoje vietoje mes galime. Aišku, mes galime eiti į praeitį, daryti regresinę hipnozę, eiti į ateitį ir taip pat dalyvauti čia šioje akimirkoje, čia ir dabar. So you can imagine that time is as a circle. You can go in the circle, but you never will find a principle and the final of the circle because it's just one line. It's just one line, infinite line. So time, the timeline, you can understand that it's infinite in this way. Taigi laiko juosta visada eina tiesiog ratu ir mes turim suprasti, kad jinai niekada nesibaigia, niekada nepasieksi to baigtinio taško, nes jinai yra tiesiog begalinis ratas. So in base of the conscious level you are observing this timeline, you can go in one point and in another one. So in base of your consciousness level, you are in one point of this circle timeline and you have always one past and one future forward you. Bet kadangi mūsų sąmonė tam tikrai supranta šitą laiką, tai dėl to mes esame tik vienoje laiko linijoje ir turime vieną tam tikrą praeitį ir ateitį. So we can try to transfer this circle timeline in just a timeline, the physical world, but we don't have the security to tell you that this is your first lives, because in hypnosis the information is polluted, so we can interpret it, we can suppose, but security, no. Taigi, sako, mes galime tą visą ratą ištiesti į vieną liniją, per hipnozę, pavyzdžiui, pamatyti, bet vis dėlto hipnozės seansai yra šiek tiek užteršti ir nėra to teisingo vieno atsakymo. That's it. So if you have another questions, just type in Lithuanian without any problem. I have a translator here. Taigi, jeigu turi daugiau klausimų, būtinai rašykit lietuviškai, be problemų mes So right now we have 13 watching now, so we can have 13 questions or more.
And we are going to do in the future more of the slide because we want to increase the work in Lithuanian because Lithuanian is a people that I want to have in my network. Mhm. Sako, dabar jau turime 13 žiūrovų, tai galim drąsiai turėti 13 klausimų, drąsiai klauskit visi, kas ateina į galvą. Ir iš tikrųjų Kolodžero nori daugiau dirbti su lietuvių kanalu, nes vis dėlto Lietuvoje yra žmonės, kuriuos norėtų įtraukti į savo ratą. Okay. While we are waiting for other questions, I want to say about something about the reincarnation, for example. Kol mes laukiam klausimų, tai Kalo pasakys kai ką apie reinkarnaciją. When we go into a regressive hypnosis and we are starting to see another life, so we saw a past life, a very old epoch, and we are female or male, just another person. Actually, we are not so sure that this is our past life or a past life of another person that we are channeling. Kai mes einame į regresinę hipnozę ir matome praeitą gyvenimą ir kažkokią tam tikrą seną epochą, mes vis dėlto nesame pilnai tikri, ar tai yra mūsų gyvenimas, praeitas gyvenimas, ar kito žmogaus praeitas gyvenimas. So you sometimes see some sessions from other operators that the first thing they show into the session is a past life of that person in hypnosis. No, maybe the person are channeling just a disincarnated in this area, and the disincarnated is transferred in his mind or her mind the information of her past life. So very, very caution with this. Dažnai, nedažnai, bet pasitaiko, kad kai daro regresinės hipnozės, iš karto matosi gyvenimas kažkurio mirusio žmogaus. Ir reikia su to būti labai atsargiems, kadangi gali būti, kad tai yra tiesiog to mirusio žmogaus energija, kuri nori komunikuoti ir jinai perduoda tą informaciją per seansą, per tą žmogų, per tą telepatą, tiesiog perduoda savo informaciją. And I see more phrases in Lithuanian appearing in the chat, so please, if you want to put into parentheses the name of the person you want to answer your questions, please put my name, Julia name, or Beata name, so this person is answered to you. I think that all of them will want you to answer, actually. Taigi, sako, kad kai klausit klausimą, tai gali tiesiog parašyti vardą, kas norėtumėt, kad atsakytų. And we have a question. Are we able to incarnate only to a human? Normally, yes, we have a cycle to respect to make experience into a human DNA is the most probable. Taip, dažniausiai į žmogų, nes mes einame tam tikrą ratą ir turime tą ratą inkarnacijų žmonėse, žmonių DNR. But in the infinite, when we exist, every possibility is opened. So everything is possible. But we have some things that with more probability are happening and things that with less probability are happening. Šiaip, žiūrint plačiai toje begalybėje, tai labai daug variantų yra galimų, bet tiesiog kalbam apie tai, kas labiausiai tikėtina, nes mes turim tos labiau tikėtinus dalykus su didesnė tikimybė ir su mažesnė tikimybė dalykus. So in my session, I can say that the 95% of the situation in a past life are in human experience, and just the 5%, more or less, is in animals, for example, or extraterrestrial beings.
Taigi savo sesijose matau, kad 90-95% yra reinkarnacijų žmonėse, o tik tai 5 kažkur procentai būna gyvūnuose arba kažkokiuose, nežemiškose būtybėse. Now, one question for you, for Beata. One question just to Beata to answer. Gerai, Beata, tau klausimas. Kiek praeiti gyvenimai įtakoja dabartinę tikrovę? Jeigu trumpai, tai labai daug, labai stipriai. O jeigu ilgiau? Jeigu ilgiau, tai labai didelė įtaka turi. Jeigu žmogus, sakykime, šiam gyvenime nesąmoningai daro kažkokį veiksmą ir pats nesupranta, kodėl, tai aš duočiau, čia tik mano tiesa, kuri man rezonuoja daugiau nei 90%, kad tai atmintis iš praeitų gyvenimų. Okay, thank you, Beata. And now, questions for Julia. Yeah, not yet, I don't see it. Or something you want to say? Meaning, sorry? Mining? No, it's like, yeah, Beata answered the question. And that's it for now, I see. So maybe Hala, you could tell, the strangest reincarnation, like that you discovered in your sessions. Right now, I remember a presenter session I did in Italy many years ago. There was a woman into hypnosis, and this woman started to see to stay just in a mountain, just in a part very high of a mountain. Okay. Paklausiau Kalo, kokia pati sutikta įdomiausia reinkarnacija, pati įdomiausia sutikta reinkarnacija jo sensuose. Tai sako, kad labai įsiminė iš tikrųjų daug metų atgal darytas sensas, kur Italijoje moteris norėjo likti aukštai kalnuose. And when she saw her body, she was not a person, but just an eagle. Ir jinai buvo ne žmogus toje reinkarnacijoje, o erelis. She didn't feel any fear for the highness. She jumped to fly. She flew in this infinite sky, and she felt very happy. This was a very great experience in past life as an animal. Taigi jinai tiesiog ten skraidė aukštai, visiškai nebijojo, neturėjo aukščio baimės, jautėsi tokia labai laisva ir tai buvo labai įspūdinga reinkarnacija kaip gyvūno, prisiminimas praeito gyvenimo. I want to see that you that are watching this video right now or in future when the streaming is over, you can live this experience of the past life just for your session. You can do the session with Julia without any translation, just in Lithuanian with Beata, and you can have just a session with me with translation, of course. But right now, when you pay a session with me, you are not paying me, but just Julia and Beata. So if you wanna take advantage about this in this month, you can. You are informed. Taigi sako, kad jeigu norit atgaivinti patirtį savo praeitų gyvenimų, tai ateikit pas mus į seansus. Ir variantai yra tokie, kad galite ateiti į seansą lietuvių kalba su manim ir Beata, be vertimo, be kolodžero, arba užsisakyti seansą su juo ir aš vertėjausiu, Beata bus telepatė. Ir kaip tik sako, kad šiuo metu jisai taiko didelę nuolaidą lietuviams. Tai seanso
užsisakant seansą pas kolodžerą, už jo paslaugą nereikia mokėti, tik tai už vertimą ir telepatą. Tai pasinaudokit iš tikrųjų šitą galimybę, sako, šį mėnesį, ar pažiūrėsim, kiek tai tęsis, mėnesį tai tikrai, žodžiu, jūs informuoti. Right. So I see questions or something like that. I don't understand Lithuanian, so I don't know if there are questions in the chat. No, actually they are just saying hello, hello, hello. Yes. Oh, they love us so much. Yes, yes. Next time, this is just the first live where it's just a presentation of next lives we are going to do. But next lives are going to be different, in different way. We have just a theme where we talk just for 40 or 50 or 1 hour, 50 minutes or 1 hour. And after that, you can write questions about everything we talked in this live. So now it just, you want to question something, etc. It just to present lives, the first live in this Lithuanian channel. Taigi kolodžeras sako, kad šitas sesija, laivas, gyvas pokalbis dabar yra toks labiau prezentacinis, tiesiog pirmas šitam kanale mūsų gyvas pokalbis. Tai va, bet bus ir kitų, tai mes šituo sensu norim pristatyti tokią galimybę, kad jūs iš tikrųjų galėsit, bus tema paskelbta iš anksto, jūs galėsit rašyti klausimus tam tikroj temai ir mes atsakinėsim arba Kalo, arba aš, arba Beata. Okay, I know the people are just confused because they were waiting for a live impact theme. So maybe they prepared the questions about this impact theme. No, Julia? Yes. Sako, kad turbūt žmonės šiek tiek pasimetę, nes iš tikrųjų buvo paskelbta kita tema. Čia toksai įvyko šiek tiek nesusikalbėjimas labai įdomus. Tai buvo paskelbta tema įtaka. Iš tikrųjų, ir aš pati nuoširdžiai galvojau, kad bus ta tema ir galvojau klausimus ta tema. O dabar pasirodo yra praeiti gyvenimai ir reinkarnacijos. Yeah, because I told Julia just to put in the image of the presentation, this first live, just with the font impact. So she told me, she wrote me, okay, this is the text in Lithuanian. Okay, just paste in the image, but I don't understand Lithuanian, so I don't know what is written there. So after that, when I tried to put this text in the Google Translator, I read impact. Theme of the day, impact. What is that? Impact? But that could be a good theme, you know? Yeah, like a big one. Taigi, Kala pasakoja, kaip čia iš tikrųjų nutiko. Jisai man atsiuntė tiesiog išversti ir pasakė, kokias raides, kokią tą rašybą, fontą dėti. Ir jisai vadinasi Impact. Tai aš iš tikrųjų taip ir priėmiau, kad įtaka ir bus šito tema. Ir jisai iš tikrųjų negalėjo, kaip ir lietuvių kalbos nesupranta, tai tiesiog įdėjo paveiksliuką ir tik tai dabar prieš seansą išsivertė vis dėlto. Ir galvoju, jo, čia tai tokia įdomi tema. So to make you forgive us about this mistake, you can do questions about not only reincarnation in past lives, but karma or other questions if you want. Ir sako, kad čia toks buvo nesusipratimas, tai iš tikrųjų galite klausti ir kitom temom, galite ir karmą, ir įtaką, ir tada jau visom temom, kurias tik tai norite. So I see the question, how many times you have been reincarnated into Earth? Do you know the number? No, I don't know. I don't know what number, how many times, I don't know. And if, for example, I try to discover this number, I know that the number is not so right. I cannot do if this is the right number because information is hypnosis. Remember, always is polluted.
Sako, ne, jis iš tikrųjų nežino ir jeigu tu bandai skaičiuoti to hipnozijai, tai, reiktų dar prisiminti tą faktą, kad ta informacija yra šiek tiek užteršta ir taip labai būti tuo įsitikinus galutinai, tuo kažkokiu skaičiumi, tai gal ir nederėtų. So I have another question, which I'm actually trying to understand myself. When you are trying to attract something with the law of attraction, in the same process, you get siluetai žmonių vaizduotėj. Bet tu supranti tą klausimą? Nematai to, aišku, ne? Ne, nematau. Aš perskaitysiu, kodėl. I will say in Lithuanian and ask Beata how she understands that. Okay, Beata, so answer you in Lithuanian and that's it. Tai gal sako, tu Beata atsakyk. Kodėl, kai bandoma pritraukti ką nors su law of attraction, žinai kas yra law of attraction? Oi, kaip dabar lietuviškai law of attraction. Tiesiog. Tai kaip lietuviškai parašyta? Tai čia taip ir parašyta. Palauk, galvoju dabar law of attraction in Lithuanian. Geras klausimas. Traukos dėsnis. Traukos dėsnis. Pritraukti, žodžiu, kai bandoma yra kažko pritraukti. Tame pačiame procese išlenda siluetai žmonių vaizduotėj. Jo, tai čia kaip jeigu paim čia, kaip Kalo sakė, iš pat pradžių, kad ateina, mes norim, kad ateitų vieni, bet į mūsų lauką ateina ir kiti, tie, kurie nori per mus kalbėti. Ir, pavyzdžiui, jeigu paimkim būtybės, tai jos dažnai keičia siluetą savo. Specialiai ateina, kad tu priimtum į savo biolauką, jie ateina tuo tam tikrų siluetų, jisai mato, kas tau patinka ir tada ateina į tavo biolauką apsimetęs tuo vaizdiniu. Arba gali pasirodyti tiesiog, pajaučia, kad tu čenelini kažką, ieškai kažko to erdvėj, kaip ir pasijungęs, ar ne? Ir gal tau nori tiesiog perduoti kažką per tave, kaip mums su tavim buvo per praeitą laivą, ar ne? Ja, kaip kontaktui. Mato, kad jeigu yra kanalas ir kontaktas, ir tada ateina. Gali ir Kalai pasakyti. Yes, so the question was, and Beata answered, about when you're trying to attract something with the law of attraction, you get some view of another, like souls or whatever in that process, that's like not supposed to be there, but still they are. It's like when you're meditating on a law of attraction, you get some views, like some beings. I don't know if I got the meaning of these questions, but I answer. So we have to understand that we are creators. We create in our space. We create in the unconscious process and the conscious process. If we are conscious about our power, that we are power, we can create directly. But if not, our creation is just a creation of others, because they are giving us to create what they want we create. I don't know if it's complicated to translate, sorry. I will try, yes, thanks. Taigi sako, kad mes visi esam kūrėjai ir mes turim sąmonę ir pasąmonę. Tai reiškia, mes kūrėm sąmoningai ir nesąmoningai, tai ko nematom. Ir jeigu mes žinome, kad mes turim savo galią, mes esam kūrėjai, mes tą esam įsisąmoninę, žinom tai mes kūrėm, tiesiog sąmoningai. O jeigu mes to nežinom, tada mes pritraukiame tuos, kas nori, kad mes kurtume tai, ko jie nori. Ir mes tai darysime nesąmoningai, mes apie tai nežinosim ir, žodžiu,
na, tiesiog mumis kažkas per mus naudosis, mumis kažkas naudosis, per mus kurs. I mean, if, for example, we have a very bad karma, very, very bad karma, because many things, many reasons, etc. We can talk about this, for example. We have a very bad life on earth. We have to suffering, etc., etc. So if we, in our karma, in our bad karma, we try to think in love, to attract love, etc., maybe something we can attract, of course, but the 90% of our life is suffering. Suffering is a very hard life. So we have to change many things before. We have to understand what is happening in us, why we accepted this karma. And so it's very complex, the situation. Taigi situacija gana tokia kompleksiška ir komplikuota. Tai iš tiesų, jeigu mes gyvenam sunkioj karmoj, tai daug kančios šitam gyvenime ir toliau, ir mes bandom panaudoti tą law of attraction, tą traukos dėsnį arba pritraukimo įstatymą. Tai iš tikrųjų, jeigu mes jau nesąmoningai susikūrėm gyvenimą, kuris yra labai sunkus, mes priėmėm tą sunkią karmą, tai reiškia, kad tam, kad mes pritrauktumėm iš tikrųjų kažkokią meilę, pavyzdžiui, ar kažką, ko mes norim su tuo traukos dėsniu pasiekti, tai iš tikrųjų mums reikia pradirbti labai daug, ką mes, to, kas buvo prieš tai, ar ne, va šitose regresinėse hipnozėse ir panašiai. Čia tokia labai komplikuota situacija su ta pasąmonė ir tuo, ko mes nematom ir kaip kūrė. Okay, so another question. How do you know or feel that a person that you have met is your karma person? Is there some signs that say that to you? Okay, I can answer, of course, but maybe Beata wanna say something in these questions, please, Beata. Beata sako, gal tu kažką norėjai pasakyti, ar ne? Ne, aš kaip pripratus hipnozės būsenai įeinu ir kaip Kalas sako, aš taip pripratus ir sėdžiu. Okay, she's just saying yes, like on a hypnotic level, to you. So yeah, the question about the karma, how do you know that the person for you is here like by karma or not by karma? To me, Julia? Yes. Many times we meet the same person life by life, and many times we meet this person but in different roles. For example, in this life my father was in the past life my brother, and my sister my wife, or my dog my cat, etc. So we can change role, meeting life by life the person. Why? For many reasons. Some reasons are official and other reasons are not official, and many are secrets. Taigi mes labai dažnai iš tikrųjų gyvenimuose susitinkam vis su tais pačiais žmonėmis. Tai žinot, kad gali būti ten tėtis dabartinis, praeitam gyvenime būti brolis ar sūnus, arba sesuo galėjo būti mama, ar ten kate, ar taip toliau. Ir iš tikrųjų kai kurios priežastys yra oficialios, tos žinomos, kodėl taip yra, tačiau daug yra ir tų nežinomų, tų paslapčių, ar ne, kodėl taip yra. So sometimes we can feel attracted by another person. We don't understand why. Maybe the answer in another life, a past life or in a future life, because time is not so direct line in other dimensions. And this can be a karma person, a person you may meet again and again because of a karma. So yes, but remember, this can be a good story if I tell you the story just in a way, but behind a good story can be a manipulating story too.
So we have to pay attention in everything and have to be very careful. Taigi sako, taip gali būti iš tikrųjų tie žmonės karminiai, bet gali būti, ta prasme, iš praeitų gyvenimų, o gal dar tai gali būti ir nenutikę, mes galim būti nesusitikę praeituose gyvenimus, jie gali būti iš ateities gyvenimų, nes laikas nėra linijinis, jisai eina ratu. Ir nors galima pasakyti tą istoriją, ar ne, gražią istoriją, kodėl ten tai buvo ir taip toliau, bet reikia nepamiršti ir būti labai atsargiems, jausti, kas rezonuoja, kas ne, nes po tą istoriją gali būti kažkokių paslėpta iš tikrųjų istorija, kažkas dar neiškaus, ko mums yra nenorima atskleisti. Okay, Julia, just choose a questions for you. For yourself. For me? Yeah, for yourself. Yeah, I have to see. Kaip sušvelninti karmą arba ką daryti, kad bloga karma kuo mažiau veiktų, kaip pastiprinti save, kokiom praktikom ar metodikom. Tai jeigu aš galėčiau atsakyti šitą klausimą, gal iš savo pusės, gal paskui Beatos dar paklausim. Kaip sušvelninti karmą arba ką daryti, kad bloga karma kuo mažiau veiktų. Iš tikrųjų pastebėti tai, ką pritraukėt, pastebėti tą savo blogą karmą ir aišku, kurį laiką norisi eiti tada į kitą kraštutinumą ir gauti tą visiškai priešingą, bet, priešingą efektą, priešingą gyvenimą. Bet aš sakyčiau ieškoti iš tikrųjų tos neutralesnės būsenos, suprasti, ką iš tos blogos karmos aš galiu išmokti. Išmokti tai kažkaip, kaip čia pasakyti, ne kažkaip, o tiesiog tas energijas iškrauti ir tai daryti sąmoningai. Pavyzdžiui, jeigu kažkas nesiseka vienoj vietoj, tai ten gali pajausti, kaip nesiseka, ar ne, gerai, tada gali kitą kartą daryti kažką kitaip, tada gali pamastyti, pamedituoti, ateiti į seansą, kodėl nesiseka, valyti tas energijas ir, ta prasme, būti ties tuo sąmoningu ir stebėti, gal vis dėlto yra kažkoks kitas žingsnis, kurį reikėtų žengti, arba kažką reikėtų iš to išmokti, gal, pavyzdžiui, nesėkmės, tarkim, nuolankumo moko, arba, bet čia labai labai individualu, tai reiktų žiūrėti kiekvieną atskirai ir kaip pastiprinti save, kokiom praktikom ir metodikom. Turbūt atsakiau, bet gal tu dar nori pridėti kažką, kaip sušvelninti karmą. Jeigu labai trumpai, nors irgi plati tema, visur yra progresas ir dabar mes visi nestovim vietoje ir, pavyzdžiui, vienas mums anksčiau buvo pritaikyta tai, kad mes atmetam, atsisakom, bet mes visi turim prieiti prie to, kad visai, nežiūrėti su skausmu, bet mes visi turim prieiti prie to, kad tas, kas įvyksta blogai, tu iš karto supranti, suvoki, tu pasakai, gerai, ačiū, ką aš turiu iš to suprasti. Ir tada nelaukiant to ateina atsakymas. Bet jis toksai, dūšiai jauti, kad čia tau tas atsakymas ir tu visai kitaip pradėsi žiūrėti į tą situaciją, kuri tau buvo skirta. Jeigu tu pradėsi daužytis, ieškoti, verkti, taškytis ten kažkur, kur tau yra blogai, tu atiduosi energijas visas. Tai va tiek trumpai. O kaip atrodo karmos pakeitimas, tarkim, meilėje, jei nesiseka, turi įtikėti, kad sekasi? Čia klausimas. Jo, čia galima sakyti, yra metodika tokia, kad reikia tau praktikuoti, intuiciją ugdyti labai ir protas yra tas ego protas. Pagal mane, aš nepretenduoju į savo tiesą, bet man, pavyzdžiui, per ego tai yra vien tik protas susijęs su ego, bet tai jis labai reikalingas, nes kitas iki reikia paklausyti ir ego. Čia išsiplės galima ilgai paskui. Taip, čia toksai klausimas. Aišku, nereiktų įtikėjus kažkuo labai lengva pamesti realybę, tai čia reikia labai atsargiai su to. Okay, Kalan, question for you, I guess.
Can a soul be incarnated in a few bodies at a time, like one soul, but like 2, 3 humans, or Is not? it possible? Is it possible? But we have to understand that everything changes in base on our perspective and the filter we are using to observing the other part. Sako, yra įmanoma, bet mes turim suprasti, kad mes tai suprasime ir suprantame priklausomai nuo to, iš kurios vietos žiūrime ir kokį filtrą naudojame tarsi tam, kad žiūrėtumėm į tai. Aš įsivaizduoju, yra labai daug variantų šitoj galaktikoje mūsų. Well, for example, I try to be very simple in the answer. Maybe at this time I'm living the Kalo life, but I'm living another life, but in the past of the time life. For example, in the Second World War, for example, no, and one in the future. So in this timeline, in this dimension, maybe I'm conscious about this present life, but in another level, another dimension outside of the physical world, I'm living more at the time lives because the time is flexible. So it's complicated to understand, but time is flexible. So is it possible to live many lives in the same time? Yes, it's possible. But always the point of observing is important. In this timeline, this one, no, just this one. Yeah. Taigi taip, gali būti, kad aš dabar, pavyzdžiui, gyvenu Kalodžerio gyvenimą ir tuo pačiu gyvenu kažkur kitur, taip pat turiu praeitus gyvenimus ir taip toliau, ir kiekvienas iš tų taškų iš tikrųjų žiūri, iš savo perspektyvos, todėl mums yra labai sunku suvokti apie tos kitus gyvenimus ir mes jų kaip ir negalim realiai dabar nei jausti, nei matyti, tai tiesiog žiūrim, iš šitos perspektyvos, tas praeitom gyvenime gyvena tą praeitą gyvenimą, kitas Kalodžerio vieną, o aš čia kitą, bet taip realiai yra įmanoma. It's possible to me too that, for example, in this, I can live just this life and another one in another city, but in this timeline, no? For example, now, at December 2023, I'm here in Dubai and another life in Paris, France, for example. See, it's possible and we are connected. So, for example, if I do a very shocked experience in the other city, maybe I can receive this information, this other. I don't understand why I'm feeling this way, and I get some information, and I change my behavior because of this experience. So it's like, it's possible. Complicated to understand, but it's possible. Sako, gali būti taip pat sunku suprasti, bet iš tikrųjų įmanoma ir tai, kad būtent šitoj laiko juostoj šitų metų gyvena du Kalodžerio, tai vienas šis, kur matom, o kitas, pavyzdžiui, Paryžiui ar panašiai. Ir jeigu vienas iš gyvenimų šitam laike patiria kažkokį krizinį momentą, tai gali labai jaustis ir tam kitam ir atrodys, nesuprantu, kodėl aš taip jaučiuosi, kas čia man jaučiasi, kažkas ne taip, bet būtent jaučiam, mes visi ir šiaip susiję, bet dar ir su savim kitu, tai ypatingai. We are doing very complicated questions tonight, eh? Sako, labai geri, sudėtingi klausimai. And we have another one. Why humans do reincarnate? Do we have a choice not to come again to this planet, stop reincarnating, or we are stuck in the cycle? We are stuck, but we can get out of this vicious circle, of course. It depends on your consciousness. If you understood that you are power and you don't want to get again here, you don't get here. For sure.
If you don't understand, you don't get this information, you don't be aware of your power, the power you are, so you are manipulated and you reincarnated again and again until you understand. Mhm. Taip, iš tikrųjų priklauso nuo mūsų sąmoningumo. Tai jeigu esi sąmoningas ir supranti ir jauti, kad tikrai esi gale, turi savo galę, turi savo valią ir gali pats spręsti, tai tau nebūtina yra grįžti į šitą planetą ir vėl reinkarnuoti šitam nesibaigiančiam rate. Bet, na, jeigu dar to neturi, arba jeigu nori grįžti, aišku, bet jeigu dar to neturi iš esmės, tai tada yra kas prisijungia prie tavęs ir padaro sprendimus už tave, tau nežinant, ir tada tiesiog grįžti čia į žemę. Well, we have almost 1 hour of this live, so maybe one question is for you, Julia, one question from Beata, and we can close the live. Because 1 hour, more than 1 hour is very hard for the public to follow us and for us to answer, etc., etc. Mhm. Sako, jau beveik valanda mes čia, tai jeigu dar turit porą klausimų, tai gal man ir Beatai, nes vis tiek jau valanda laiko, tai gali būti sunku ir mums, ir jums sekti, kas čia vyksta ir kalbėtis. Beata, gal tu turi klausimų, ar nori kažką pasakyti? Aš norėčiau paklausti Kalodžerę, ar jisai sutinka su tą nuomonę, vat, prie ko aš irgi priejusi ir diskutuoju pati su savim, kad jeigu mes visi suvoktume, kad prieš mirtį atsisakyti priklausomybių ir, kad ateina tas laikas, tu numiršti su gera nuotaika, su gera vidinė nuotaika, vibracijomis kitomis aukštomis. Ar tai tiesa, kad jeigu tu reinkarnuosi, tu nebeturėsi blogos karmos, tu gimsi laisvas, tu nori ir nenori? Išversti? Kala, if you could answer Beata's question. Yeah, so she's asking what would happen, like, would it help if people before death would say no to every addiction they had, to every sadness. They would say like, no, I don't want this, and I'm dying with a good feeling of myself and of others and everything, like dying in a high vibrations. Atsisakai priklausomybių. Sakiau. So would it help to reincarnate without bad karma next time? Yes, it's possible, but the probability is low. I don't want to be so pessimist, but the things are more complicated than they appear. Because you can say, I don't want to suffer. I don't want to get back here. I don't want that. I don't want the other one. But one thing is just to declare, I don't want to suffer. But another thing, and your subliminal part, understood? Did you understand that what is the mechanism of your interference, the mechanism of your karma, why you are get back here again to suffer, etc.? So if you don't understand, if you are not understanding this mechanism, you cannot break this mechanism, and you fall again and again, for example, in the reincarnation vicious cycle. So it can help, yes, but always if you understand the answer behind your questions, behind your will. Sako, nenoriu būti labai pesimistas ir visų nuliūdinti, bet nes tikimybė iš tikrųjų maža, kad taip nutiks, nes yra svarbu ne tik žinoti, ko tu nori atsisakyti, tarsi žinoti, ko tu nenori ir kas tau nepatiko ir, ten pakeisti vibracijas, bet esmė yra suprasti patį reinkarnacijos mechanizmą ir tik supratus jį, tu galėsi jį, kaip ir pralaužti. Tai tarsi kiekvienam savo klausime
išvelgti atsakymą, kuris yra giliau. I see one question for Beata. Beata, ar žiūrint regresinės hipnozės įrašus reikia dėtis apsaugą ir kokią, jeigu reikia? Nepasakyčiau to, nebent žmogus labai klausydamas bijo, tada aišku, per baimę atsidaro labai daug kanalų. Bet jeigu jisai žiūri laisvai kaip filmą ir suvokdamas, čia tas apsauga, tai čia tas pats, kas talismaną tu turėsi. Jeigu tu jį pamesi, tu be jo irgi nieko negali. Taip kad reikia paprasčiausiai nebijoti. O čia vienintelė apsauga yra neturėti tam baimės. Tu paklausk, ir Kalas įdomiai atsakys. So Beata answered the question, but she is interested in your opinion. So a person is asking whether when you are watching regressive hypnosis videos, do you need to put do you need to put some protection on yourself or no? No. If you think to put some protection, it's because you need protection and you don't have one. I mean, the protection is your consciousness. Because if you are aware that you are power and everything you want happens in your space, if you don't want, nothing happens in your space, you are just invulnerable. It's just your consciousness. So you don't need to have any protection. Protection is you, yourself. Ne, sako, nereikia dėtis jokių apsaugų, nes apsauga yra mūsų sąmoningumas. Tavo pačio sąmonė yra apsauga. Jeigu tu žinai, kad tu esi stiprus, kad tu kuri savo gyvenimą, kad tu neįsileidi to, ko nenori įsileisti, tai tada tu pats ir būsi ta apsauga. I never did something like a protection in myself for every session I did. Never. And I never called a protection for a support of mine or a translator of mine during the session. Never in more of 10 years of sessions. Sako, pats niekada, nekarto nesu, kiek dariau seansų per 10 metų, nesudėjęs jokių apsaugų, nei savo, nei vertėjam, nei telepatam, iš tikrųjų niekada jų ir neprireikia. And I see one question, so maybe I think I can answer that. Taigi dar vienas klausimas. Kaip greitai siela reinkarnuojasi po mirties į naują gyvenimą? Ir šitas klausimas yra, turbūt atsakymas yra tiesiog beribis. Tai tada, kada jinai sugalvoja, kada jai reikia, kada pamato tinkančias energijas, pamato kažką, kur jai reikėtų, norėtųsi, ar būtų naudinga, ar dėl kažkokių kitų priežasčių, žodžiu, reikėtų eiti ten, kai atranda iš tikrųjų kanalą, per kur ateiti, nes vis dėlto su tėvų energijom kažkaip irgi dažniausiai būna susidurta tam, kad ateitum per pažįstamas energijas. Tai žodžiu, daug čia faktorių susideda, bet nėra turbūt teisingo kažkokio vieno atsakymo. Tai gali būti, nežinau, 2 dienos, gali būti keli šimtai metų, 10 metų. Iš tikrųjų, žinau atvejai, kai buvo moteris nėščia ir jos tėvas mirė ir iš tikrųjų jisai persikūnijo į tą jau vaikelį, nors jinai jau buvo nėščia, kai tėvas dar gyveno. Tai vat visokių būna, nebent Beata dar tu pridėt nori. Tik pridėsiu, čia labai teisingai, laiko nėra tam. Greičiau laikas priklauso nuo to, kad žmogus pats pragyvenęs gyvenimą, jisai pats savo būna teisėjas, todėl kad pagal lygį yra laiptai, sakykime, ir tu, jeigu gyvenai žemų vibracijų, blogai darai ten gyvenime, ir tu pats mirdama žinai, kad tu taip darai, tu niekada nepateksi aukščiau negu 1. ar 2. laiptas
ten kaip ir būna, kalba bobutės skaistykla. Nu, tai sakykime, kažkiek ten prabūni, kol kažkas atsitinka transformacija. Tada tau leidžiama, tu pats sau leidi kopti tolyn, aukštyn. Ir ateiti reinkarnuoti. O gali ir pasirinkti nenoriu. Nusibodo šitas pamokas. Kažkur toliau keliauti. Gali Karlo paklaus, gal norit turėti atsakymą. So the question was, how soon do you reincarnate again after death? And we told that it's like... Okay. I see many answer questions are going, because when you talk, answer and questions are creating, of course. So we can do, now I answer these questions, but I invite you just to think about your questions for the next live. It will be another kind of live, okay? So we are talking about karma and mission of life. So this is the theme, okay? So you can prepare your questions, and the questions will be done after we talk about this theme. Tai Kalas sako, aišku, dar galiu atsakyti į šitą klausimą, bet iš esmės kviečia, ragina ruošti klausimus kitam laivui, kitai gyvai sesijai. Ir tema bus labai įdomi - karma ir gyvenimo misija. Okay, so about the questions, it depends. It depends. You can reincarnate, for example, just in the same time. You die and you will be born again at the same time, for example, just the time to go out from one body and get into another one. Or maybe you can stay centuries and centuries in another dimension before to be reincarnated on Earth again. Or maybe it's just a month or some years or 20 years. It depends. Sako, dar atsakant į tą klausimą, kaip greitai gali siela reinkarnuotis po mirties į naują gyvenimą, tai iš tikrųjų gali iš karto į tą patį laikmetį čia ir dabar, tiesiog reikia laiko sielai išeiti iš kūno ir įeiti naują. Taip pat jinai gali grįžti į senovę reinkarnuotis, tai gali trukti, kitas variantas gali trukti kažkiek 20 metų ar panašiai, bet žodžiu, labai priklauso nuo daug aplinkybių ir to sprendimo pačios sielos. Yeah. So people are saying thank you for interesting information. Oh, thank you to us to follow us. This is just a test, just the first live, just to test the work we have to do, whatever we to improve, to do this better. So we are going to do more of this in this live, and thank you to follow us. Taigi pasakiau, kad žmonės dėkoja, matau komentarą, ačiū iš įdomią informaciją Irinos. Tai Kalas sako, ačiū, kad sekat mus iš tikrųjų, ir čia buvo toksai testinis seansas, tiesiog pasižiūrėti, kaip juos daryti ir ką tobulinti. Okay, so we is very, very late, 11 p.m. Right now. Okay. Yeah, you have just 2 hours less. 2 hours, no? Right. Kalas sako, pas jį jau gan vėlu, iš tikrųjų 11 vakarą Dubajai. And in Italy, 3 hours less, so more time. So, for example, when I have to talk to my secretary in Colombia, Angie, so we have to coincide just in a few hours in the 24 hours of the day, because when I go to sleep, she wake up, and when we wake up, she go to sleep. Įdomiai su to vaiku, sako, jo sekretorė iš tikrųjų gyvena Kolumbijoje ir jie turi tik tai 1 valandų per parą laiko, kada gali pakalbėti, nes kai jisai eina miegoti, jinai keliasi, o kai jisai keliasi, jinai eina miegoti. Yeah. And that's it. So thank you very much tonight for having us, and we advise you about the next live. I don't know the exactly date when we organize another live of this, because of the holidays, the Christmas holidays, etc. So it's complicated in this moment of the year. But
will do, and we will get informed. Taigi, Kaložera dėkoja visiems žiūrėjusiems ir žiūrėsiantiems ir sako, kad mes informuosim apie ateinančius laivus. Aišku, dabar čia bus daug švenčių ir panašiai, bet gausit žinią, kažkada tikrai dar bus. Okay, thank you very much and have a good night. Have a good weekend too. Ačiū ir viso gero Dėkui, savaitgalio. labą naktį. Thank you, Kalo. Bye.